Jei norime pažinti Kristų, reikia maldos ir šlovinimo, taip pat reikia suvokti ir išpažinti, kad esame nusidėjėliai. Taip popiežius Pranciškus kalbėjo ketvirtadienio rytą Šventosios Mortos namų koplyčioje aukotų mišių homilijoje, komentuodamas pirmajame skaitinyje iš laiško Efeziečiams girdėtą Šventojo Pauliaus maldą. Kad galėtume suprasti, koks yra Kristaus slėpinio plotis, ilgis, aukštis ir gylis, visų pirma turime melstis. Paulius priduria, kad Kristaus slėpinys pranoksta bet kokį žinojimą, tad tikintis žmogus atsiklaupęs ant kelių jį garbina, adoruoja. Neįmanoma pažinti viešpaties be tylaus adoravimo. Šiame viešpaties pažinimo kelyje, pasak popiežiaus, yra ir trečiasis svarbus elementas – mūsų pačių nuodėmingumo suvokimas ir išpažinimas. Non si può adorare senza accusare se stesso. Per entrare in questo mare senza fondo, senza rive, questa immensità che è il mistero di Gesù Cristo. Neįmanoma adoruoti neišpažįstant savo kaltumo. Jei norime bristi į šią bedugnę ir bekraštę jūrą, kuri yra Jėzaus Kristaus slėpinys, reikia trijų dalykų. Visų pirma, turime melstis. Tėve, siūsk man šventąją dvasę, kad ji padėtų pažinti Jėzų. Antra, turime gilintis į slėpinį, jį adoruodami. Trečia, turime kaltindami save pačius sakyti, esu žmogus, kurio lūpos nešvarios. Viešpats tesuteikia mums tą malonę, kurios Paulius prašo Efeziečiams. Tesuteikia malonę pažinti Kristų, būti su juo. Il Signore ci dia questa grazia che Paolo chiede per gli Efesini e anche per noi. E questa grazia di conoscere e guadagnare Cristo.